Arba žinot ką, aš esu čiteris ir aš galvoju, kad čia zona leisis ir varom čia vat. Jo? Mėlėjai. Alio. Čia baigsi zoną, aš iškart sakau. Va čia. Čia tu nori į military varį? Aš pažymėjau, kur neši yra naujas kompendas ir čia vat namai ir čia ir čia, čia viską susirinksim drąsiai. Ir čia zona bus, pamatysim, pamatysim. O jeigu ant severinė, išrinkim, kas ne, pamatys, ne, nesiparink sen. Tada perluoju visus jau. Ne, nesiparink. Bum. Tu turnas, mesgi plemba, ką tik mapą gavom po 10 minučių ir tu tokios pasirinkimai. Nesiparink sen, aš čitus pasijungęs. Čitus, tau čitai nepadės sen, čia yra Amerika. Mes čia net nedaskrisime į to tavo kaidžio. Ne. Kur mes sklandyt turėsim. Nori pratemt, kuo ilgiau žaist čia? Vo. Jokubas jau lyvino? Ne. Kill me. Pamatysi, čia zona bus. Kolina. O čia, blėt, nu super. Kaliačius kažkas? Nieko nemačiau. Alio. Šiaip. Ai, leidžiasi tą novo repnoje. Tai tegul. Man dar nieko Sosnovska nėra. Oj, lekiam į Sosnovską, hiebra. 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 Lekiam. Mašinų gal kas noras turit padropint. Superku mašinas, pigiai. Brangiai. Pigiai, brangiai. Ir pigiai ir brangiai, kaip aš nesprangiai. Nu, tau gausis pigiai, man brangiai gausis. Nu, tipo, tau tik gerai. Ai. Tau vien tik pliusai bus. Nu, tai variokas tada. Taip, taip, žiūrėk, kaip zona atsiranda dabar čia. Aš žiūriu. Vat, vat. Argi nesakiau? Ar aš nesakiau? Daug maž, taip. Trys mašinas prisus nesus. Ir aš atužiuoju. Trys mašinos priešo? Prie. Ai, plėtų šiandien negazdink, taip žiauriai. O sparpalio negavau. Nu super. Aišku, ta zona pas mumis nesibaigs. Tai pačilpti gal? Nu ką. Kodėl čia jūs tos turis? Nenori ateiti. Jo, aš apiegu. Atsidarytos duris? Nu, pas mane, tai čia jūs... Ne, man atrodo, ten tas namas tiesiog subombarduotas. Nu, tai prim, o gerai. Čia galime važiuot? Aš biškai angliškai važiavau. Kur čia pradėt? Tai nuo pradžių, pradėkim, tai jau... Kas buvo? Kur mes važiuojam? Čia. Čia. Atvažiavom. Jeigu kuprinę turiu, bet reiks ras ką jie kišis. Taip. O netgi antro levelio radau. Šiaurin. Niu, zuper iš viso. Bet čia visi plusai ir baigės. Turiu sutikti. Mums iki zonos netoli. Kaip čia išeit eina, na, kai čia per fucking landynę. Turiu granatą, jeigu ką. Viskas, daugiau ginklų neturiu. Tu turi kažką nautilijų? MK yra skas. Nice. Bent kažkam sekas. Ir 3x. Kuro pasimkit, iškart siūlau. Kaimas yra pas mane, jeigu to reikia. Oi, tikrai ne, nenori šito daikto. Bliat, kaip čia tamsu. Kas čia laksto? Tu. Aš. Taip pat čia negali niekad būti užtikrintas, kad daugiau nieko nėra. Vien tik, kad atšmintus randu nei vieno ginklo. Fucking nei vieno ginklo.
Ar jūs sekaujat? Taip. Jau tu septinkį išlūtinu? Jė, jė. Nu, toks pusė bandos lūtas, aš nors, kai dar būna geresnė. Nu, tikrai šudiniausias lūtas, kokį tik yra tekę įregėti. Va šia, tu neturi dar ginklą. Tai gal tu ne ten lūtinės? O, ten ten nebūna nekinos. Ai, ačiū. Pačiu laiku pranešiu. Dėk, pasinaudosiu. Įžvalgom. Vis dar be ginklo. Pas mane čia du 4 military vestai. Full attachment M24 su... O, pistoletas, nice. Seksualu. Keturis, kai pašaulė, tai nesipa. Pijau to 16 kiksų reikia, ar su 8 būsite? 1000 x. Ai, ok, tai tada išmeto aš to 16 kiksų. Čia ateinu, lootinta jau, nice, nice. Seksualu. Pas mane 3 military vestai čia kažkur guliu. Ok, tai aš tada paimsiu, o helmetą radai trečią ragą? Uskite jūs, nacher, bled. Mini 14 dvi. Kažkas atvažiuoja. Ačiū, jie. Looteris. Tu išlūtinai visas 3 hatas? Ne, dabar eisiu paskutinio. Ką man tas lūtas, jis tiek jį nieko nenušauni. Na, bent jau pabėgaut, kad žinai nereikia. Pijau tavo abam. Nice game, nice, bliet. Kuro tvaro tokio, uch, tokio bliet, įdėta kaip Berlino siena, jo fana. Ta, čia va, trečia vestas. Koks begalis turi. Čia mūsų nuganas yra šitam, jeigu nori karą. Noriu viską aš. Ir trečia vestas. Aš kal 5 trečia vestas. Gal galėtum dar vieną kartą pasakyt, norėčiau užfiksuot. Nice. Tai visus, kuris patrūkysi apsilūtinimai, jau galim važiuoti. Jo, mas jau fašu. Ahu, jie bitelnai apsilūtinau. Blet, žinok, tiek parsinešu, kad nepanešu. Kalėdas senis sumaišu, kurį. Kur ta mašina? Žinia, pramušiu šitos. O, pramušiu. Nu jo, šitas, čia, žinai, statybininkai patingėjo įdėti tinko plokščių. Dėl to tu pramuši šitą sieną. O tos, va, ten Berlyno siena. Ten jos negalima pramušti. Mes developeriai esam biški atraufavę. Ir mes sakom, padarysim prikolų. Bet jokingi prikolai, ne? Ai. Jokubai, tu čia padarėjai, ne? Ne. Kam nors? Net karą? Čikpeda man reikia, reikia ant to ginklo, kurį davei man. Čia ką tik išmečiu, dabar nebėram. Aš toj lyvins, blėt. O tada? Nereikia taip turėti. Nu aš, blėt, be nieko esu. Blėt, 20 šalmų radau. Ką aš su tai šalmais, blėt, šaudysiu šalmais gal. Žiūrėkit, jūs kartu komandą, kokia būtumėt 5 lemenės 20 šalmų. Blėt, aš jau nesupistus, blėt, šauktinius rinksiu, na. Tu net nereik šaudyt, tu savo armiją gali surinkti. Man reiktų taktikal jaučiu stoko. Jo. Aš turiu to nuotinį. Kur tu, Helijus? Atlėksiu su mašiną, aš pasitė. Tai atsargiai, ramiau, vieną kartą. Biškiant ten kabelis, ko yra ant stabdžių, kad taip švelniai arba. Jau
jau zonų išrinkino jo. M24 yra dar vienas. Aš nei vieno net neturiu skaupo. Tu esi visiškai nei holo, nei redotų, nieko. Čia bus už medžius, ne? Aš to nesiksiu surandu kažkam. Kažkam? MAN! O tau reikia? Turėsim kodėl? Man net nervai nebelaiko su šito žaidimu. Tai mes tada iš zonų čia važiuojam, tai Karolis tada paslūkins atvažiuos, ne? Aš nežinau, nuo ko mirsiu, nuo enemy ir nuo to vairavimo. Tyla gera byla. Baik, suneliuk, aš professional driver. Tai ir palaukim, čia ir pastovėkim prie šitų medžių, čia yra gražu, ramu. Gerai. Čia nieko nebus, nes niekas nesileido visos naus. Na čia galim daryti miškį. Kažkot kažko. Kura, blue balls fucking entertainment. Blue fucking balls. No balls entertainment. Tai paimt karalį ar mašiną turi? Ne, atvažiuosiu, jeigu Berlyno sieno nepasimaišys kelyje. Kam reikia šito neiksiu? Nu taip, man reikia, aš nieko neturiu, aš antro ginklo, blėt, neturiu. Tik paklausiu, žmogus iš ką. Nu stres, ką. Ei, šoferiuk, nepalik, iš manęs. Nepaliks, privažiuoju. Numerio tiltą, ne? Jo. Kur čia duris? Ne čia, išlipteina? Dėda, įlipki mašiną. Gal kažkas kokį gripą turi, ne? Jį. Nup. Tai važiuojam į zoną ir tada aš paduosiu biškį lūtą. Davai tu man paduok prieš zoną, nes paskui bus per vėl. Nu tai dai, tada vis... Reikia varyt. Norba, nu gerai, dai. O ten mūsų ant tilto nebus šikna? Bus šikna, aišku. Gali būt. Gerai, tai palauksim jau tada. Ten uazas stovi. Uaz gal uaz. Ai, pasimk. Ten po dešinę tai žmonių bus nuo to miesto, žinokit. Jau geriau. Čia mes galim bandyti per šiltą tiltą perrožę. Taip už zonas, jeigu medu turim. Man tiesiog tokit 7 ir 8x. Va, taip čia. Toj. Žiūrėk, čia karas yra karas geriau negu mosinas. Va. Ne, aš visą lairą turiu. Ha, taip ir norėjau. Fucking depression. Tai per čia varom? Per tiltą? Nu čia savižudybė varyt. Čia tikrai lauk žmonių. Aš matau valtį prie pat mūsų. Nice, ima valtį. Bet tada reiks ten mašiną ir kitoj pat susirasti. Arba galim pro kitą tiltą varyti. Spėtumėm. Alio. Kebra. Jo, varom tikrai, jeigu jūs metsų turit. Varom per kitą tiltą. Dar minutę zonus tai spėsiu. Jo. Aš turiu 20 bandažų. Tai super užteks. Jums tai gerai, mes prie kito tilto buvom, blem. Vas, gazo, vas. Kad čia kažkoks gaidys už tom te traukia, už tom 6. Aš užsipilsiu kuro ant tilto iš kart. Eik, turi išmečiau baką. Zaibys. Taip, jis tiesiog nuostabybiškai zaja bimba, blėt. Važiuok, blė. Pas tai yra kuro? Pats mane? Nu, biš daugiau. Iš tabako? Biš daugiau ir. O, raudono zonas, sveiki, dobro, pažalavot.
Добро пожаловать. Vėl per kaip per veiksmo filmą. Yeah. Tikrai sprauksiu. Su mano sėkme tikrai sprauksiu. Ai, praėjo, ačiū. Bent tiek. Aš norėčiau mirti nuo žmogaus, ne nuo zonos. Nu toks. Nedidelis prašymas, tikrai manau išsipildys. Ir ne nuo Heilius. Jūs dešiniau, dešiniau, Hebra. Ai, nafį, pat mūsų žudysiu geriau. Kur užėmė, gal iš tos akampandos atsigylim? Galim biškį keliau važiuoti link šelterio, kur yra ten. Tai atsigylim, tom reikėtų. Mes čia sulėks iš kur. Tiesiog trumpam su tom atsigylim. Ten bus žmonių. Kodėl tu žalės tiek mažai HP? Ko tu veikiai? Vehicle is out of gas. Out of gas aš. Sės pas mane. Dacia toliau yra, gali per rally pasimti. Mhm. Toliau kur? 105 laipsnių. Na, biški tolokai, ne? Taigi, pamės kiekis. Ta-ta-ta-ra, ta-ta-ra, ta-ta-ra. Aš turiu 6x'us, jau kažkam reikia. Ne, turiu 8. Judom? Nu. Čia gan. Kur tu dasi? Po dešinę. Va, va, prie zonos, dešiniai, dešiniai, dešiniai. Aš paimsiu tą kitą dasi, tada šimtas mano jų kūro nebėra. Kur mano kūras dingo? Automačkis susipilsai? Ne. Kur mes užėjom? Va, iki to pastato, ar varom, kur dabar duriam? Galim, čia, man atrodo, kalnikas yra. Farmė tikrai. Ne, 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 čia, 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 čia. Ai, čia? Nu taip, nes ten plynas laukas bus, ten neišvažiuosim. Ten kalnikas yra, taip, iš vienos pusės. Jeigu gripą randa, tai man pasakyti, kai yra kaip reikia. Aš geskeną kažkam randu, jeigu norim, galite susikyti. Man tai nebereikiu. Aš pusę bako turiu, aš nežinau, kai čia mes važinėsiu. Užteks. Ai, ne mažiau nei pusę bako turiu, kai vėl. Dar šokusiu pas kažką į mašiną. Čia jisas namas taip gražiai išplūtinus, ar jis toks tuščias? Tuščias. Vat man tokie visi namai ir buvo. Neblogi. Matau žmogų, 100 spam. Prie namų, jie labas. Tikrai bėgsi mumis. Emotes only, Hebra, galit padaryt? Dabar galėtumėt pamatyti iš mano pozicijos 100 spam. Jisai bėga į sieną tiesiog. Važiuokit. Aha, stovi. Bet pala, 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 toj zoną pradėsiu rinkint, bėgsi mumis. Kas jis daro? Su lesam? Davai. Davai, 3, 2, 1. Nice. Gucci, gang. Blet, pasirodė. Dabar draugelė atėjęs. Taip pat gerai, jie ne zonai. Bet ten lyg botas, buvo nu tipo į sieną jis įbėgo. Jam gal palagino kažkas tokio. Nu čia tikėkime. Jis susakinėjosi, susakinėjosi aplink. Gal rimtai palaginęs buvo ir bėgo tiesiog. O ten bugis, bugis stovi visiems. Jo, jo. Ne, ten prie kelio viskas, okei. Turėtų lys kažkas, čia, ne?
military, baby! Gali pe 155 să rotate. Mhm. Reikėtų išsilipti kažkur. O, ant šulinio. Pats gaz. Ne, nieks net bėga. Matsu stovė. Ok. Wow. Siūlyčiau važiuoti čia link kalnų. Arba į tą kompoundą. Ai, čia farmas, ne? Ne. Tos kompoundus open low ground. Labai, plus. Būtent. Tai aš sakyčiau tiesiog rotate ten. Ant kalniuko kažkur, va? Jo. Kai iš kur? O, laiko. Iš šiam 5. Ok. Į mane lesa čia. Visus lesa. Čia niekam neįskirtingas. Ne, ne, į mane lesa, nes aš į sieną įsitrenkiau kitur nemanai. Esu biškį skirtingas. Toks specialus. Ai, ne tau komentuot apie vairavimą, žinai. Čia belie kiek žmonių dar gyvų. Būkim prie zonos krašto. Mano mašiną nebėjau. Blet, ir visi tą pačią duobę. Nice. Bet gerai, daugiau ir nereikės. Va, čia tai tikrai specialus. Gerai, lipkit. Išsisaugokit mašiną. Aš neišsaugojau, paipat. Būnam šito kalno papėdį. Čia dropas. Kur? Nu va, rodonas. Oh shit, jo, matau. Pala, nukiliu. Ką nori? Toks, visas. Kur tas dropas? 3 spam. Ai va. Čia tas mašinas negali susprogdinti ir mūsų nunešti. Žia, galim prie dropo nuvažiuot. Matau šuvis 8-5. Bandom važiuot prieš dropo. Nu, bet jau, bet insane. Dalykai. Čia tas dalykas yra. MG. Eik tu nahui. Mano mašina. Mano ir kia. Nebebėgi. Žmonės. Nutyliu, mes debilai. Nemirkit, tai nebūsim debilai. Mes jau kojytėm visiek bėgiosim, bet mes su mašinom koks skirtumas, ne? Jo, čia jau tikrai mašinų nebereikės. Tai jie dabar visi šaudai tas mašinas čiū. Koks beitis. Geras dėkojus. Tikrai. Visi sužinojo, kur kas yra. Kažkas pameta ginklą? Ne, nebačiau. Jo, kai jie pradėjo ten lūptis. Ar, Jokubai, pirmas pamoka rankinis. Ok, nedaug bėg mums. Taip ir bėgam. Taip, keliu ir bėgam. O jis nori čia palik, ar aš tam bėg? Taip, tą ir darau. O šitą papėdę pasiemam. Tik mums kaverio čia reikia. O tai nenori dar ant kalno pabūt, nes tie, kur mes šaudimės ant kalno sezono čia. Low ground'e busim. Jo, tai priešinga pusė tada. Galim va čia bėg. O, pumpinga. Ten yra praėjimų. Mums iš galo tai nelabai kas turėtų būt, nebent ten tie botai, ne botai, lagia, ne lagia. Va, pro čia galim prabėg. Ai, tipo užsukt, nu davai, pabandom, bet čia, pala, Heliosa. Pijau, pala, vėl jie atsidėlysi. Gerai, judam. Dropas dar vienas. Dabar galim medžiotus, kas jais paimti. Čia negerai, čia plynas laukas, nesvarbu, kad high ground'as. Apačiai buvo žmonės. Bapapa, priešais! Kur yra? Už akmens? 10, kur meds. Dead. Nice, iš kart, ok. Lūtas taip, ne, imam? Mums tiek reikia portam bėgti.
8x yra. Man berelį kokį, reikėtų automato. Jis dega, ble. Teidą turi, nes pas mane... Mini, ble. Aš tai tik 5-19 tų turi, nieko neturi, ble. Sen. Sen prie dropo, smaukai. Va, patsą matau. Kur? Koordinatės? Prie dropo. Ir kažkur dar yra... Ble, aš nežinau, kur dropas, koordinatės! 95 kažkur 100. Pasmokumas. Ir apačio yra dar pats. Tai mums dešiniau bėgti reik, kad užsidengtų kalnas. Mes čia labai gerai esam, bet būtent čia high ground'as, čia nieks neis. Taip, taip. Hebra, jeigu matysit koordinatės, pirmą sako. Įstas, 80. Matos stovi. Jo, open field'e. Kaip kabintas? Nieko nemačiau. 3 hitai mačiau buvo. Smokus meto. Tai po dešiniau žiūrim, kur Donsi bėga. Turėtų būti prie to bunkerio. Akmuo. Įstas. Aha, matau. Kažkas kabino jį gerai. Tai bus bunkeris ir tas akmuo, ne? Praeinam į kaip bakužius. Bunkerį. Įstas, turi, matos pro langelį. An mūsų metę granatas iš North. Kuris bėga? Ač, invizonas. Mane šaudo. Iš kur? Iš bunkerio? No, bunkerio. Jo. Vėl aš nematau vieną. Matau iš jie. Blet, nenuokinu už bunkerio low. Iš galo. Ai, ne, čia tu. Low tas, kur buvo prie bunkerio. Bet jis apačioje ar pačiam bunkerio? Apačioje, jis aplink bunkerį, trinas apačioje. Ne pačiam bunkerį. Gerai, mes jau biškį coverį turim. Mūsų negali čia iš šono, iš norfą. Nu, tai jūs žiūrėkit 3 PM pusės, žiūrėkit norfą, visą sakysiu norfą. Čia tie pats, kur prie bunkį nerūšins mūsų jokiais būdais, šitie gali. Tai aš papasipasinu dar. Smoke'ų turit? Atrodo. Aš turiu du. Piju užmesk vieną, nes vis tiek čiūrėjim reikiasi. Man baigęs boosteriai. Turit kokias... Bled, mums tą bunkį reikėtų užsipušint. Tai kad jie ne zono yra. Ai, jie ne zono, jo, rimtai. Mes tome zono. Okei. Jie ten smoke'us metus, man atrodo. Jep. Ir jie turi išbėgti. Vienintelis dalykas, kur mes nesėgi, yra norfas. Taip. Čia yra 4-4-2, tai reiškia 2 prie bunkerio ir 4 bus ten. Jo, tie prie bunkerio mumis atakuos. Matau galvelės, kur yra smoke'ai. Ten kur bunkerio jie papėdė, jie dabar nelys. 100 po dešinio bunkerio. Kabinau. Nice, prisijungi prie jų. Gerai. Bandykit tiesiog, va taip ir sėdė dabar. Daugiau smoku, kas smokus turit? Mes kitai open field, smokus. Metu. Toliau. Dar vienas, visio, visus išmėčiu. Čia nuomis. Čia iš... Šiaip šaunu. Iš kur? Ne, šiaip šaunu, gal patai. Okei. Tik šiaip šaunu. Kažkur šalia. Matau galvą. Apačiai bunkerio. Taip ir galvau. Nuėmėt? Ne? Ne. Bliat. Gerai, susilupo ją. Už pušino. Per kairę pusę bėgam, per kairę pusę, kairę pusę. Pušinam. Viskas, imam, pušinam. Dai. Va, išlindo. Čia, 95. Dar vienas. Last 165. Matau. Mok. Last, kur lastas? Ten bus prie bunkerio, reiškia. Dar du.
Nieko nachui nematau. Vienas liko, nokintas tas. Ai. Jis žemiau bunkerio, žemiau bunkerio, neikit, nelyskit, jam ne zona. Norat gražiai sužaist, visi trys bėgam jį dabar. Pala, pala, jie dabar trys bėgti iš zonos, taigi mes zonos. Ten. Pa dešinę bėga. Karlis kabino. Dar vienas, yra, yra daugiau. Pagilino, pagilino. Atsitrauk, atsitrauk! Jie ne zonui. Nu, mane mat, mane mat. Hebra, pušnam, jie mūsų ištaškys. Imam, važiuom, trys, važiuom. Eik, tu nachui, nieko nepataiku, nieko nepataiku, nieko nepataiku. Hitinau, hitinau. Nice, last. Ačiū dievui, na, nieko nepataikė. Apsičiulkėliai. Apsisasami. Bent jau, na, kad duosis tai. How enjoyable was your experience in this match? Fun, thank you. Bliu, kiek čia stresu sukėlė, perikalbės. Buletas toks pasimėtas buvo. Jau kad du, o ne vienas. Ne, jie prikėlė, prikėlė, pakėlė. Ir gronkį neturėjom. Yra išėlinks nuo gaida, aš jau šiandien baigsiu jaučiu. Mes ten galėjom rūšinti ir vėti, nes kai nokinė.